Sveiki visi, su jumis Minecraft ir... Simon 13. Simon 13, Simonas ir Darius. Tai šiandien mes kartu žaidžiame tokį įdomų žaidimuką. Pala, kodėl aš nieko neturiu? Dabar reikės pasirinkti mūsų itemus. A, jo, okay. Tai va, mes žaidžiame Orcs Must Die. Arba... Kaip ten sakėjai? Orkai privalo mirti. Orkai privalo mirti. Net privalo. Tai, žiūrėkit, kas nepagauna esmės, žinote, seniau tokie flešiniai žaidimai populiarus būdo, kur yra takas, ir viename gale yra jūsų bazė, kitame gale ateina monstrai, ir jūs turite dėti bokštelius ir tipo sprogdina monstrus, na tipo neleisti jiems pasiekti bazės. Tai čia yra lygiai toks pat žaidimas, tik tiesiog esmė tame, kad yra first person, tai yra mes, na, third person, aišku. Third person. Jo, ir tai yra, mes patys turime bėgioti ir šaudyti ir ginti, kad neįeitų į va šitas duris. Tai ką, choose your defense, B raidė, ir aš išsirinksiu ginklus. Tai pirma imsiu šautuvą, po to imsiu... Greičiau. Pasiimsiu stone staffą, o kitą pasiimsiu spike trapus. Wow. Dar vieną eina, lol. Tai kamuoliukai. Po to dar šitą. Pala, pamačiau šitos kamuoliukus, aš irgi lyg pasiėmiau jos. Tai ne kamuoliukai, čia Q su dešimt spaudė ant savo šautų. Pasiimsiu dar... Teleporto mark, ne, dart spitterį kažkokio. Pala. Tu toks slow motion'as esi. Gerai, gerai, pirmas. Targas, viskas, pasgai. Gerai, iš kur ateina jie? Ai, iš... Ne, aš neatsimenu, iš kur jie ateis. Ai, nu iš čia. Dėkim aš. Wow. Simai varom. Wow. Prabėgo vienas. Nužudžiau. Kabum! Lol! Kabum! Tas... Be to, mes čia galim ir... Oh my god, kai jie greiti. Na, kol mes dviese, kol kas problemų lyg ir nėra. Nors labai sudėtinga, man vadin šitą pelytę kažkaip labai viskas greiti. Good. New Rift is opening. Ai, tas tai atsidarys. Pala, aš tada... Tai, iš tos pačios pusės atsidarys. Kodėl man neleidžia nieko dėti? Bum. Aš padarysiu štai šitai. E, tu mažas. Aš... Na, kol kas tik iš tos pusės ateina. Wow, kokią magiją turiu gerą. Dėve, brangus. Kas? Man atrodo, man PPS dropina. Kas yra labai netikėta šiek. Nes aš esu savo turbo kombą, žinau, turi. Na, dabar problemų mums nėra. A ne, nu šiai. Apart to, kad aš viską per garsiai girdžiu šiek. Jo, aš irgi. Ai, bet nieko, aš kadangi viską atskirai darau, tai čia. Wow, PPS drop. 3, 2, 0. Ups, mano matematika kažkai netok. Ai, nu dabar iš tos pusės. Oh well. Eisi iš kitos. Eisi iš kitos dabar? Jep. Tai aš iš kitos paginsiu. Va. Aš ten jau kitos. Eik kitą pusę. Headshot. Blemai kažkai. Pentakill. Vienintelis game'as, kur moku padaryti pentakillą. Merk. Na, aš apsigyniau. E, tu praleidai... Apgyniau. Nieko aš nepraleis. Maži šitie šudukai greitai prabėga, net nepastebimi. Ne? Oh no. Oh no. Va, tai 17 gyvybių lipė. Motherfucker. Jip. Jie prabėgo. Galvoju, gal reiktų čia tokį padaryti. Man įdomu, ką
Tikau aš ant kelio. Tori daro. Ką? Tikau ant kelio savo. Ką? Tikau ant kelio, suriukai. Prišiukai kelio? Ant kelio. Nu ką? Va, mažo šutuką partinkė. Tai šis kaus trika. Nice. Aš šaupy, manęs neužmuši. Wow. Aš kaip pamenu, buvo šiek tiek kitokia. Wow. Ja, tos mažus nepamirškim kirsti, nes jie labai nori prabėgti. Aš kažkaip nepastebėjau. Problema, kažkodėl šitą magiją daug lengvesnė. Op. Gerai, tu tą pusę negini. Jo, gana gerai. Tas užplišas, apamei. O, taip. Too easy. Jo, gan lengva. Tu čia gal ant easy užmetė, ar ką čia? Net neįsivaizduoju. Man jokio damage nedaro, kad visi no shaun. Nu jo, man irgi nebuvo padarę. Wow. Na, paskutinis lane'as. Kas jau jos? Ja. LOL. LOL. Doom of the fucking league. Aš miriau. Pantai? Jo, prisigėliau gal, netyčia nukritau. Killstreak, fuck. Penta kill. Rimtais du jau penta killą. Jau kills 3-5, no shit. Tiesiog numečiau granatams atplodas. Na, aš galiu šitai padaryti. Kills 3-7, kills 3-8. How many was that? Ha, who cares? Geras, geras, geras. A jo, palauk, kažkur kaip bėga. A, iš kitos, lol. Ne, aš kažkai gerai, aš tiesiog kažkur kaip pradėjau. Tai, kažkas. Gaudas. Boom. Wow, čia biškai reikia tau pagalbos. Tiesiog tvarkyti savo. Tu pačiu juk niekur nepraeisi. Wow, legenda, parodys. Ok. Didi, we won. Ai, ne, žiūrėk. Jip. Oh my god, liko. Kur jisai? Va čia. Oh, well. Tave liko. Oh my god, ką gavau? Viktorijai. Tik dvi gautinės? Aš gavau spring jab. Lol. Va, jo, aš irgi spring jab gavau. Gerai, spellbook, wait. Gerai, gerai, ready, mes ar. Va, spellbook, kas šis per spellbook? I'm ready. Va. Aš labinu, kad šis tam spellbook'e. Aš žinok, kai mėginau suprasti, nieko nesupratau. Ai, čia tipo gali nusipirkti levelį dabar. Nice. To, vanity, kas tas vanity? So you're Maya now. Kas tas pumpkin head? Trinkets! Passive kill on guardians, what? Nu blam, iš esmės man... Man primena šiek tiek šitas toks pagal vizualų, tai Hearthstone'o, tau nepanašu? Jo, turbačiau ką. Ką čia pabūsiu iš arti kapotojas tasai? Hearthstone staffles kažką padarė, nu gerai, mes arba žiūrėjau. Blade kažkokį pasiėmėm. Why, ready? Ok. Motherfuck. The crossing. Motherfuck. Man pakrovė. Space. Gerai, B pasikeičiam, tai... Look at me. Aš šituos keičiuos, tai pirmą noriu šito kardo, po to imsiu stafą. Blamba, pasiemu šitą. No idea what is that, but I like it. Blamba, čia daug ko išeina. Aš teleporting ringų kažkų nesąmonių pasiemu. Žodžiu, žinu. Kus. Pažiūrėk. No.
Aupi, ha. Žiūrėk, ką aš darau? Gerai, palauk, aš labai noriu padaryti šitą. Vau, ale koks burtininkas, sakyčiau. E? Burtininkas? Ale.